Daugelis nelabai giliai supranta, ką reiškia vieni ir kiti žymus brandai, tai yra tokie kaip Apple, Nike, ir nesupranta giliai, kaip jie gimė, tokie, kaip tapo tokie dideli. Aš jau duosiu, yra tūkstančiai dalykų, įvairių smulkių, svarbių dalykų, dėl kurių tos kompanijos tokios didelės. Paimsim, pavyzdžiui, Apple, tai yra kūrybiškom asmenybė. Jų šūkis, devizas. Ir kai jie turi tokią vertybę, kai jie turi tokį fokusą, jie kūrė per tai masto. Ir žmogus psichologiškai, tam, neurolingvistika įsijunginėja ir jisai nori to produkto. Pavyzdžiui, Harley Davidson, tai yra motociklai, tai yra laisviem žmonėm. Nike, tai yra šiuolaikiškiam, sportiškiam žmonėm. Tai yra, kad kiekviena kompanija, tai yra turi po savim tvirtą pamatą. Turi tą ledkalnį, kurį matome tik tai tą brandą, uždarbį, kapitalizaciją arba Forbes, ne, sąrašus, bet visas ledkalnis slepiasi nematomoje dalyje. Todėl visada savo įmonėje, savo projektai, visur kapstykit giliai, kurkit gražiai, darykit gražų logo. Taip jis neuždirbs jums vien pinigų, vien logo, ar vien pavadinimas, ar vien idėja, bet viskas turi turėti prasmę. Ir atsakymus galite rasti, skaitykite knygas, domėkitės biografijom ir jūs pamatysite, kad visur yra didžiulis gylis, daugybė tūkstančių smulkmenų, kurios visos svarbios, ir didžiulis ledkalnis, kurio mes nematom.